Pačiame Lietuvos pakraštyje, netoli Latvijos sienos esančiame Striukų kaime, yra įsikūrusi Gedimino Ališausko sodyba, kurios neįmanoma nepastebėti. Tęsdamas dar 1914 metais senelių pradėtus darbus, šiandien Gediminas ne tik valdo sėkmingą ūkį, bet ir kuria išskirtinį muziejų po atviru dangumi. Kaip ūkis atrodė šį valdant seneliams, galima tik įsivaizduoti, kadangi būtent už šio ūkio turėjimą tuometiniai ūkio šeimininkai sulaukė žiauraus likimo, buvo ištremti į Sibirą. Būtent Sibire Gediminas Ališauskas gimė ir tik vėliau kartu su tėvais grįžo į gimtinę. 88 metais pradėjo tą šeimininę rangą būt. Tai mano vienas kursiaukas pradėjo tą šeimininę rangą Šilalės rajone. Jisai pradėjo, nu, galvoju, man irgi. Mane tai traukė turėti savo, mano vaikystės svajonė, turėti vieną traktorių savo. Tai būtų stebuklas kažkoks. Tai. Ūkininkas prisimena, kad pradžia buvo ypatingai sunki, nes reikėjo ne tik išmokti ūkininkavimo pagrindų, bet ir užsidirbti visai reikiamai technikai. Nors šiandien išmanios technikos ūkyje netrūksta, Gediminas saugo savo vaikystės svajone, buvusi pirmąjį traktorių. Kada technikume mokinausi ir atlikti praktiką, tai buvo pirmas mano traktorių, su kuriuo pradėjau dirbti. O ūkininkaujant irgi buvo vienas iš pirmųjų traktorių, su kuriuo pradėjau dirbti žemę. Tai čia vikšinis, tai 7-4. Dar tokio traktoriaus nemačiau. Kaip čia jį lipti, kaip... Kol nesulau, gal ateisiu aplinkui. Čia reik dar mokėti lipti. O... Gerai, nu ką, lipam. Šitas traktorius neturi vairo. Reikia pusdulkės. Šiandien ūkyje yra net 850 hektarų dirbamos žemės ir beveik 5 hektarus užimanti sodybą. Būtent sodyba yra ta vieta, kuri traukia ne tik lietuvių dėmesį. Sodyba juose tūkstančiai akmenų, kurie čia atsirado visai netikėtai. Prieš keletą metų nusprendus išvalyti prie sodybos esančią kūdrą, šalia jo supilta žemių krūvą, ūkininko bičiulis, landšafto specialistas, pasiūlė ją apželdinti ir dekoruoti akmenimis. Gediminas juokauja, kad nuo to karto susirgo akmenlige ir nežada pasveikti. Tas akmuo ateivis yra, jis ant viršaus užlipęs tą ateivį į žemę. Jo. O kitas angeliukas akmenį nešas į dangų, mato taurę į sakybą. Akmenis, kai rinkdavom, tai aš vis dar buvau tokiu kartu, nu, dabar jau čia daug kas pasikeitė ir nebėra. Ir vis daugumas akmenų turi vardus. Ir vakare aš parvažiuoju, čia vyrai stato akmenį ir juokiasi. Sakau, kuo jūs juokitės? Nu, sako, pagaliau į tave atradom. čia tu esi. Ir vat sako, mes jeigu supiksime, ką galim į dantis įspirti. Taip, ir į nosį duoti. Sodyboje galima rasti ir senelio atminimą saugantį akmenį Joną. Toks vardas akmenį buvo suteiktas neveltui. Ūkio pradininkas Gedimino senelis buvo vardu būtent Jonas. Šalia žemės riedulių ūkininkas pasodino ir stiprybę saugančius ąžuolus, kurių čia daugiau nei 100. Mes dabar vaikščiojam po ąžuolų alėją. Taip, sodinti 2008 metais tada. Kažkai buvo tokia idėja sodinti medžius tada daug. Aš beržų sodinau ir iš galų laukėse buvo daug ąžuoliukų. Kadangi netoli yra miškas ąžuolynė, paukščiai tų gilės platina. Tai, vat, tai mes iš tų pakraščių irgi vietiniai ąžuolai. Susodinom čia 150 vienetų. Bet yra ne tik jūsų sodyboje, ne tik ąžuolų alėja, bet ir liepų alėja. Yra ir liepų alėja. Čia toks kaip atrodo, kad viena alėja vyram, kita alėja moterim. Ąžuolus vežėm irgi iš savo laukų. Ten pagriuviuose buvo daug labai ąžuoliukų gražių pridygusių. Tai po truputį vežėm. Sodinam. Galima jūs vadinti ir kolekcionierium, ar ne? Papasakot, ką kolekcionuojat? Nu, visą žemės seną techniką. Tai pradžiai, kadangi dar buvo
importinės technikos dar nesvajojom. Nu, pradžiai turėjau arklių. Pradžioj vieną arklį turėjau, paskui turėjau daugiau arklių, tai mes tuos laukelius, nu, sodyboj minimaliai, kur daržiukai buvo, ten anksčiau buvo labai populiaru, tai dirbom su arkliukais dar. O kai jau jie atgyveno, kai jau jų nebereikėjo, tada palikau prisiminimui, nu, ir pagal tą pradėjosi kaupti. Kaimynai, paskui prasidėjo metalo laužo vajus, tai visi tą seną techniką atidavinėjo į metalo laužą. Nu, tai aš, kiek jau buvo galima, iš aplinkinių irgi kaimynų surinkau, ką buvo galima, tai ir liko. Ir grėbiamosios, ir ravėtuvai senoviniai, kurių dabar tikrai niekur nepanaudotumėm. Ir akėčios, ir drapokai vadinami. Turim senovinį vežimą labai dar prieš karinių laikų, kuris jau buvo supuvęs, mediena restauruota ir vėl jisai gražiai atrodo. Šitą grebelką irgi mano viena iš pirmųjų darbo įrankių. Vienas pirmųjų mano pirkinių. Džiaugsmingai nusipirkau ir turėjau, kad šienas susikreipti. Gediminai, čia yra pušis, kurios turi tam tikrą istoriją, ar ne? Istoriją pradėjo, kada senelis kūrė šitą ūkį. Tai vat ir jis sugalvojo pasisodinti poilsio zoną tokią, susodino ratu pušis, kad būtų galima vakare ar ryte pailsėti. Būti apsuptam pušu, ar ne, ir pailsėti ir stebėti. Nu, o tai jis sakė, sako, va, aš čia atsisėsiu ir žiūrėsiu, kaip anūkai dirbs. Žemė, ūkį toliau tęs. Nu, kažkaip tie žodžiai jo ir įsipildė. Bet be akmenų yra ir skulptūros. Kokia istorija jos mena? Nu, čia 2010 metais sesers draugė pasiūlė surengti plenerą. Ar prieš tai aš dar 8 metais tokia idėja kilo, tai pasistačiau rūpintojėlį. Rūpintojėlis, kad būtų lengviau gyventi. O paskui iš rūpintojėlio gimė tą idėją, kad reikia ir daugiau skulptūrų. Tai va 10 metais suorganizavom plenerą. Tai va buvo ketvertas skulptūrių, kurie išdrožė keletą skulptūrų, o paskui vėliau dar po vieną kitą taip dapildėm, papildėm ir... Ar turite savo mėgstamiausią skulptūrą čia? Mano perkūnas. Nu, perkūnas žemės ūkį labai reikalingas. Po perkūno lietus, be lietaus ūkininkas neišgyvens. Čia kaip jūsų sodybos simbolis. Čia vadinasi meilės sala. Čia... Kodėl meilė sala? Todėl, kad sala. O čia galima šampano vestuvis, kada filmuojasi. Ar taip kokia proga, va, foto sesiją daryt. Aha, ar dabar yra proga užeiti į šitą salą? Užeinam apsidairyt? Užeinam apsidairyt. Gedimino Lišausko valdų neįmanoma nepastebėti ir dėl teritoriją juosiančių rapsų laukų, kurie šiuo metu žydi gražiausiamis spalvomis. Pakalbėkim plačiau apie patį ūkį. Koks tai yra ūkis ir kokiais darbais užsiemate? Ūkis 850 hektarų dirbamos, pagrinde daugiausia auginu kviečių, virš 400 hektarų, pora šimtų hektarų rapso, paskui miežiai dar. Iški pievų turim. Daržovės savo reikmėm auginam bulvyčių, kopūstų ten. Nubudusi gamta ūkininkam reiškia darbymečio pradžią ir būtent dabar darbų iš tiesų netrūksta. Šiuo metu vyksta intensyvus žydinčių rapsų purškimas. Ūkininkas juokauja, kad dirbant ūkio darbus, vienas lauke karių nebūsi, tad labai svarbu turėti patikimus partnerius, kurie ne tik pasirūpintų reikiamomis trašomis, bet ir patartų, kokias priemonės bei kada naudoti, kad efektas būtų geriausias. Pavasaris artėja link pabaigos. Kokie yra likę dar darbai?
pusė, pagrindiniai pavasariniai darbai jau yra pas Gediminą realiai atlikti. Dabar yra likęs rapsų purškimas, tai Gediminas naudos produktas su boskulidu. Toliau sekantis darbai kviečiuose, tai kviečiuose yra likęs realiai vėliavinis purškimas, o iš siūlomų produktų, tai mūsų vienas produktas, tai būtų Astra X Pro. Aš žinau, kad rapsai turi ne vieną veislę, mums už nugaros. Koks taip yra rapsų laukas? Tai Gediminas augina mūsų netgi keturias veislės, čia galime matyti mūsų Excited. Na, o taip pat be Excited ūkininkas yra dar pasisėjęs ir Batis, ir taip pat Skorpionas ir Arnoldas. Pavasaris yra tas laikas, kuomet jums yra darbymetis, ar ne? Pavasaris, vasara. Ūkininkaujat. Nu, pavasarį turim darbų su akmenų rinkimais ir pasėlių priežiūra. Pagrindinis darbymetis tai prasideda liepa, derliaus nuėmimas, o tada tai trūksta ir darbo rankų pritrūksta. O ūkininkaujant, kiek turite pagalbos rankų? Dirba 7 vyrai ir 5 moterys. Įskaitant buhalterijas, sandėlis grūdų turi 3000 tonų talpos. Ir dar papildomai sandėliuojam ūkio pagalbinėse patalpose dar 1000 tonų susandėliuojam. Į dalį grūdų išvežame iš karto po derliaus nuėmimo. Dalis išvažiuoja. Gedimino Lišausko ūkis yra tikras pagarbo žemėj pavyzdys, kadangi čia dera ne tik atsakingas ūkininkavimas, bet ir pagarba protėviams. Štai ir ūkio simboliu tapusi rato forma, pasak Gedimino, yra tarsi priminimas, kad viskas pasaulyje sukasi amžinybės rate, tik į žemės gelmių atėjęs akmuo lieka stovėti vietoje ir saugo amžius menančias istorijas.